konservai. Skanu, lyg pagaminta namuose. Labas vakaras, gerbiami laidos savaitė Kėdainiuose žiūrovai. Jums parengtoje laidoje siūlome prisiminti, kuo 5 dienas gyveno Kėdainių rajono gyventojai, svarbiausius įvykius panalizuoti plačiau. Paskelbta metų mokytoja, Dotnuvos slaugos namams išskirtinė dovana. Atidaryta Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų Kėdainių atstovybė. Vietos savivaldos dienos išvakarėse kalbėta apie vietos bendruomenės ir savivaldą. Nevėžio krepšininkams nesiseka iškoboti pergalių. Apie tai plačiau netrukus. Kėdainių krašto metų mokytoja šiemet paskelbta Audronė Pečiulytė, Šėtos gimnazijos istorijos mokytoja ekspertė. Rajono savivaldybės komisijos sprendimas iki paskutinės akimirkos buvo saugomas paslaptyje. Mokytojų dienos šventinėme renginyje Kėdainių kultūros centre į sceną pakviestos 5 garbingam titului nominuotos mokytojos. Atžalino gimnazijos lietuvių kalbos mokytoja Diana Šilkaitinė, Šviesiosios gimnazijos anglų kalbos mokytoja Gitana Kaupienė, Josvainių gimnazijos kūno kultūros mokytoja Gitana Jurgelevičinė, Juozo Paukštelio progimnazijos chemijos ir technologijų mokytoja Asta Juchnevičinė ir Audronė Pečiulytė. Svarbiausias turbūt yra profesionalumas, iš tiesų yra žinias ir gyvėjimas tas žinias perteikti. Nes iš tiesų, visą laiką tiek mes, pavyzdžiui, jau yra subrendę mokytojai, irgi prisimenam savus mokytojus, kurie gebėdavo įdomiai perteikti žinias, kurie gebėdavo sudominti. Viskas, kas yra kitaip negu į tradicinėje pamokoje. Ir filmai, ir ekskursijos, ir susitikimai, ir kažkokių filmų peržiūro, žinoma, dabartinis, sakykime, jaunimas iš tiesų užaugęs su mobiliaisiais telefonais, su žiniasklaida, ar ne, ir jie jau nebeįsivaizduoja vien tik tai pasakojimo. Jiems jau trūksta tos vaizduotės ir jiems reikia vaizdų. Na, darbas yra iš tiesų šiais metais tai labai dinamiškas, labai įdomus, reikalaujantis daug iššūkių ir turbūt didelio susikaupimo ir atsakomybės. Gimnazijoje metų pabaigoje yra renkamas metų mokytojas, ir aš laimėjau šitą titulą gimnazijoje, na tai kaip ir buvo aišku, kad nominuos gimnaziją mane į metų mokytojus, į rajono metų mokytojus. Kiek metų dirbat mokytoje? Daug, dievažiai, apie 30. O kaip vaikai per tą laiką keičiasi? Vaikai visada vaikai. Geri vaikai. Gerėja. O mokytojui tenka keisti savo bendravimo stilių, mokymo metodus su laikmečiu, ar išlaikot savo stilių turit? Manau, kad mokytojo darbas yra specifinis. Mokytojas dirba visada su jaunais žmonėmis. Jis privalo keistis, nes jauni žmonės supa, jie naujovių įvairiausių yra išbandę. Ir mokytojas turi vytis kartais mokinius, kartais mokiniai vejasi mokinį. Kaip kada? Ateina naujos tradicijos, ateina vaikų požiūris kitoks. Nes daug galimybių išvykti, daug pamatyti. Tikriausiai su šeimom gali vaikai dabar daug daugiau išvykti negu anksčiau. Taip kad viskas susideda ir vaikams yra viskas labai įdomu. O mokytojas kartu su vaikais keičiasi? Taip, turi keistis. Ar mokytojas turi galimybę pasenti? Ne, tikriausiai. Metų mokytojai kartu su garbingu titulu atiteko 1000 eurų premiją. Savo mokytojus sveikino moksleiviai. Kokius mokytojus myli mokiniai? Suprantančius mokinius, gal nelabai senamadiškus, kurie naudojasi naujovėmis ir bendrauja labiau su mokiniais. Ar daug tokių mokytojų jūsų gimnazijoje? Visi bendrauja ir stengiasi ir tikrai kuo tolyn, tuo daugyn tokių mokytojų atsiranda, kurie labiau supranta vaikus. Seimo narė Virginija Baltraitinė pasveikino visus krašto mokytojus ir metų mokytoją Audronę Pečiulytę. Taip pat kiekvienos mokyklos vienam mokytojui dovanojo bilietus į Kauno dramos teatro spektaklį.
Mokytojo dieną šiandien švenčia daugiau kaip 900 rajono pedagogų, beveik 600 iš jų – mokytojai. 37% rajono pedagogų yra iki 40 metų, nuo 40 iki 60 ir vyresni, sudaro net 77%. Tai jau turime mąstyti, ką reiks daryti po 5-7 metų. Su išsilavinimu padėtis yra, visi mokytojai yra su aukštoju išsilavinimu, turi kvalifikacinės kategorijas. Džiugina tai, kad daugėjam mokytojų, turinčių metodininkų ir ekspertų vardus. Kiek ekspertų rajone turim dabar? Dabar turime 9 mokytojus ekspertus. Kėdainių rajono savivaldybė krašto pedagogams, švenčiantiems mokytojo dieną, dovanojo Klaipėdos jaunimo teatro spektaklį Kopėčius. O akcinės bendrovės Lifosa generalinis direktorius Jonas Dastikas pasiūlė po spektaklio pabendrauti prie podelio kavos. Dotnuvos slaugos namai sulaukė išskirtinės dovanos. Įsteigoje įrengtas akustinės terapijos ir regeneracijos kabinetas. Lėšų tam skyrė Lietuvos ir Italijos Šventojo Kazimiero ordinai. Tai užsimezgusios draugystės tąsa. Turim tokią galimybę, tai tą ir padarėme. Tiesiog dar šių metų pradžioje, Kazimiero dienos proga, mes dovanojame paveikslą, tai buvo simbolinė dovana, pradedanti mūsų partnerystę. Šiandien mes pasirašinėsime jau bendradarbiavimo sutartį ir atidarysime tokią akustinės terapijos kabinetą, kuris, manau, čia gyvenantiems ir dirbantiems yra reikalingas. Dotnuvos slaugos namuose atidarant akustinės terapijos ir regeneracijos kabinetą, simbolinė juostelė perkirpo Lietuvos Šventojo Kazimiero ordino didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas, svečiai iš Italijos Šventojo Kazimiero ordino didysis magistras princas Filipo Marija Pelegrini, Maltos ordino magistras baronas Paolo Calabro ir Dotnuvos slaugos namų direktorius Vytautas Gogaitis. Vadovo teigimu, Dotnuvos slaugos namai, ko gero, bus vienintelė socialinės paskirties įsteiga Lietuvoje, turinti tokį akustinės terapijos ir regeneracijos kabinetą. Vytautas Gogaitis, pats išbandęs, ką reiškia pusvalandį pasėdėti atsipalaiduoti leidžiančioje kėdėje, nebejoja, kad tai bus atgaiva slaugos namų bendruomeniai, padėsinti pagerinti fizinę ir dvasinę savijautą. Žmogus sėdi atitinkamai kėdėj, ir iš šitą ausinės klausosi muzika, į priekį yra ekranas, iš ką rodo, pavyzdžiui, apie gyvūnus, apie gamtą, kas pagal temą. Ir pagal muzikos tembrą, stiprumą vyksta masažas toj kėdėje, nuo sprando iki blauzdos. O švelnus šis masažas. Ir esmė ta, kad žmogus kokią nerimą turi, ar nemiga, ar, sakyma, gal depresija, ar kas iška, tai čia yra kaip regeneracija, tai yra atsiplaidavimas, atsinaujinimas yra. Kabinas yra skirtas šių slaugos namų bendruomeniai. Tiek seneliams, ir tiek darbuotojams. Aš tokią mintį turiu visą laiką, kad darbuotojai galėtų irgi pasinaudoti tokiam, sakyčiau, lengvatam, kuriuo mes galim suteikti. Kadangi čia Italijos Švento Kazimiero ordinas ir Lietuvos Švento Kazimiero saulės šeimos tą dalyką finansavo, tai mes labai džiaugiamės, kad, kaip sakoma, suradom tokius kontaktus. Šiandien taip pat pasirašysim sutartį bendradarbiavimą tarp Lietuvos Švento Kazimiero ordino ir pasirašysim ir mūsų slaugos namų. Ir tas bendradarbiavimas dar labiau sustiprės. Kilmingųjų žmonių įkurtas Šventojo Kazimiero ordinas, tarpininkaujant Kėdainių komtūrei Danguoliai Avižiuvieniai, yra rėmęs ir kitas rajono įsteigas. Kėdainių verslininkai dar kartą bando vienytis. Antradienį pristatyta Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų Kėdainių atstovybė. Kol kas ji vienyje 9 narius, tarp jų ir didžiausia rajono įmonė Lifosa ir individualią veiklą vykdantis asmuo. Dalis jų anksčiau buvo Kauno rūmų nariai, dalis įstojo į kūrus Kėdainių atstovybę. Atstovybės būstinė Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centre Didžiojoje gatvėje, o veiklos koordinatorė paskirta šio centro direktorė Daina Balasevičienė. Bendrovės Jurasta direktorė ir savininkė Jūratė Burlingienė Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų nare tapo prieš 3 metus. Perverčiau jų veiklos planus, perverčiau jų darbus ir tie darbai mane sudomino. Tik tai tiek, kad tuo metu, kada
aš pas juos įstojau, man tuos visus 3 metus nelikdavo laiko. Tiesiog džiaugiuosi tuomi, kad atidaro čia Kėdainiuose, nes manau, kad arčiau mūsų jie bus mums naudingesni. Ten rūmai, jie turi ir atskiras veiklas sekcijose, tai irgi yra pakankamai įdomu. Tai yra ir moterims atskirai, tai yra ir vyrams, ir pagal veiklas. Tiesiog yra daug įdomių dalykų ir manau, kad mūsų Kėdainių verslininkai tikrai ne viską žino. Ir kai jie čia bus, va čia Kėdainių filialas, aš manau, kad tikrai informacijos gaus daugiau. O ta visa informacija, kada jinai sukoncentruota vienoje vietoje, tai jinai supaprastina paieškas. Daug greičiau gali spręsti visus savo rūpimus klausimus, kuriuos jie gali padėti nagrinėti. Į atstovybės atidarymą pakviesti Kėdainių verslininkai dar svarsto, ar jiems verta tapti šios asociacijos nariais. Labai trūksta darbo jėgos, tai kartais tas susibūrimas pasišnekėti, pasibėdavoti ir pabandyti išspręsti kartu kažkokias tai problemas. Tai manau, kad tai labai būtų faina ir sakyčiau, kad tai, gal ne pirmas šis žingsnis turbūt, jau antras, nes buvo smulkių verslininkų kažkas tai kurta, kiek pamenu, prieš kokius 2 ar 3 metus, bet kažkaip nesusilibdė. Tai tikiuosi, kad šis verslo ir amatų Kauno filialas turbūt čia pasitvirtins. Ar tikit, kad šitas sambūris turės perspektyvą? Vienas iki kažkas tai išeis, tik svarbu, darom, gal padarysim ką nors. Kokie jūsų lūkesčiai, ko jūs norėtumėte iš tokios kompanijos? Aš tai iš vis norėčiau, kad čia kažkas biški Kėdainiuose sujudėtų, galbūt ateityje kas nors daugiau investuos, kad Kėdainiuose būtų ką veikti. Dabar, kad atvažiavus užsieniečiui 2-3 valandos į Kėdainiuose nebėra ką daugiau ką veikti. Kėdainiuose surinktas Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų tarybos posėdis. Jo dalyviai sveikino naujai įsteigtą atstovybę ir linkėjo jai greičiau suvienyti 30 narių ir tapti filialu. Kauno rūmai turi filialus Jonavoje ir Marijampolėje, atstovybės Šakiuose, Prienuose ir Kėdainiuose. Kauno regioniniai rūmai, buvusioje Kauno apskrities teritorijoje, mes būrėme verslininkus bendram darbui. Dabar, žinot, tos veiklos rytis yra labai plačios, labai įvairios, sakykime. Nuo konkrečios pagalbos, kaip prekių kilmės sertifikato išdavimas, nuo mokymų, seminarų, organizavimo, ta prasme, tokios švietėjiškos veiklos ir iki, sakykime, klubinės veiklos bendravimo. Jeigu pačiam Kaune, tai mes turime bent turbūt 8 ar 9 klubus, tai yra eksportuotojų klubas, verslo vadovų klubas, yra moterų atskirai klubas. Be abejo, turbūt pagrindinė misija rūmų yra atstovavimas, verslo interesų atstovavimas su politikais tiek savivaldos lygmeniu, tiek nacionaliniu Lietuvos lygmeniu. Rūmų Kėdainių atstovybės vadovas, verslininkas ir politikas, Kėdainių rajono savivaldybės tarybos narys Darius Petrauskas. Jis dalyvavo prieš porą metų bandant kurti Kėdainių verslininkų asociaciją, bet tąsyk bandymas baigėsi nesėkme, jokia veikla neprasidėjo. Atstovybės veikla parodys, ar pavyks nepolitizuoti, o vienyti verslų užsimančius kėdainiečius, atstovauti jiems apibendrintą nuomonę ir poreikius perduoti rajono savivaldybei valstybės institucijoms. Trečiąjį iš eilės pralaimėjimą Lietuvos krepšinio lygos turnyre patyrė Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Šį kartą namų arenoje rezultatu 70-87 jie nusileido Panevėžio Lietkabeliui. Rezultatyviausias Kėdainių komandoje buvo Simonas Kymantas su 15 taškų ir 7 atkovotais kamuoliais. 14 taškų įmetė Stevenas Kingas, 13 Darius Gvezdauskas. Nevėžiui nepavyko sustabdyti Lietkabeliui atstovaujančio Brendono Vudo, kuris pelnė net 25 taškus. Nevėžio komandoje nebeliko centro polėjo Georgijos Džerenajaus, kuris nepateisino trenerio lūkesčių ir komandoje liko vienintelis centro polėjas Simonas Kymantas. Treneris Ramūnas Cvirka sakė esąs nusivylęs žaidėjų asmeninio meistriškumo lygiu. Klaidų pridarėm 18 šių žingsnių, tai nežinau. Kiek 5 ar 6 ir skaitoju, žaidėjau, nori žaisti LKL, tai šiandien sporto mokykla turbūt turi mokėti. Pirmiausia, dėti žingsnį, paskui mušti kamuolį žemę.
Mes jeigu turim išeiti į priekį, mes pridarom klaidų kažkokių skubotų metimų. Paskui jeigu jau galim dasivyti, lieka keli taškai, tai būtinai paima po mūsų krepšių kelis kamalius, pakartoja. Mes apsiginam, bet pakartoja kamalius ir vėl priešininkas pabėga į priekį. Treneris patvirtino, kad jau kitą savaitę planuojama pasirašyti sutartį su nauju centro puolėju. Nevėžio pralaimėjimą Kėdainių arenoje stebėjo keli šimtai rajono moksleivių, kuriems brangiausius Lietuvos krepšinio lygoje 100 eurų kainuojančius abonementus nupirko rajono savivaldybė ir politikas Ramūnas Karbauskis. Iš savivaldybės biudžeto vadinamajam projektui skirta 30 tūkstančių eurų. Dar 40 tūkstančių kainuos kaimo mokinių pavėžėjimas į areną. Mokyklų vadovai ir kūno kultūros mokytojai kalbėjo, kad gavusi apie 3 tūkstančius eurų mokinių užimtumui, mokykla galėtų sugalvoti, kaip juos panaudoti daug veiksmingiau. Juolab, kad gavęs pinigus už abonementus, Nevėžio klubas atpigino bilietus. Mokiniai dabar gali stebėti rungtynes, sumokėję už bilietą vos 1 eurą. O aiškindami, kodėl abonementas į Nevėžio rungtynes kainuoja taip brangiai, klubo atstovai skaičiavo, kad bilietas į vienas rungtynes kainuoja 5 eurus. Kitos Nevėžio rungtynės Kėdainių arenoje šeštadienį spalio 10 dieną 17 valandą su Šiauliais. Vietos savivaldos dienos išvakarėse Lietuvos laisvosios rinkos institutas Kėdainiuose surengė mokymus bendruomenė, investicijos ir aplinkosauga, kaip vertinti, dalyvauti ir komunikuoti. Tokią temą padiktavo šio laikmečio aktualijos. Šalyje vis intensyviau kuriami nauji verslai, savivaldybės suinteresuotos pritraukti kuo daugiau investuotojų. Tad kurios nors bendruomenės pašonėje pradedami statyti nauji objektai, aplinka tenka dalytis su naujais kaimynais, kurių interesai galbūt ne visada sutampa su vietinės bendruomenės poreikiais ar aplinkosauginiais reikalavimais. Mokymų metu daug kalbėta, kaip derinti savivaldos bendruomenių ir investuotojų interesus, kaip rasti tinkamiausią sprendimo būdą, sprendžiant aplinkosaugos ir ekonominės veiklos plėtros klausimus. Kuo toliau, tuo labiau žmonių nuomonė yra svarbi, kas bus jų kaiminystė, ar stovės gamykla, ar nestovės, ateis investicijos ar neteis. Ir aš manau, Lietuvoje trūksta susikalbėjimo ar susitarimo. Mes visi labai mėgstame vienas kitą duoti į teismą, ginčytis, principus kažkokis vadovautis. O kad realiai susėsti kaimynams, iš tikrųjų, bendruomenį ir tam pačiam investuotojui ir susitarti, kaip kažkokias potencialias problemas tiesiog pašalinti, to susitarimo kultūros pas mus tikrai nėra. Dėl to būtent bendruomenėms šitos mokymus visoje Lietuvoje ir organizuojame. Ko mokote? Dviejų dalykų. Pirmą dienos dalį mes mokome, kaip mąstyti kaip ekonomistai. Mes pažiūrime argumentus iš ekonominės pusės, iš teisinės pusės ir iš aplinkos sauginės pusės. Kitaip tariant, žmonėms suteikėme tam tikrą šiek tiek žinių bagažo, kad jie būtų gudresni, kad jie būtų labiau pasiruošę ir galėtų tinkamiau ar netgi profesionaliau šituose diskusijose dalyvauti. Antroje dalyje mes mokome praktinių įgūdžių, kaip bendrauti su valdžia, kaip bendrauti su žiniasklaida, kaip padaryti, kad tavo balsas būtų išgirstas. Mokymuose dalyvavo savivaldybės, seniūnijų, vietos bendruomenių ir nevyriausybinių organizacijų atstovai. Tiesa, jų buvo nedaug. Kiekvienas dalyvis į mokymų temą bandė pažvelgti ir per savo prizmę. Norėjau išmokti kažką naują, kad galėčiau geriau susikalbėti su savo asociacijos žmonėmis ir tikiuosi, kad truputį turėsiu naudos. Ir kai ką jau tokių atradau sprendimų būdų, kurios tikiuosi įgyvendinsiu sėkmingai. Apie aplinkosaugą iš tikrųjų sužinojome aktualių temų, kadangi turbūt čia žino, kad jos Vainiuose mes turim tokią problemą su ta aplinkotarša. Tai va, tai tokių įvairių klausimėlių panagrinėjom ir situacijose, nagrinėjom situacijas, kurios ir genologiškos Kalvarijos gyvenvietėje, tai buvo įdomu darbas grupėse. Dabar ar yra įsiklausoma į bendruomenės nuomonę vienais ar kitais klausimais? Manau, kad kuo toliau, tuo labiau įsiklausoma. Anksčiau kažkaip tai bendruomenės gyvenimas buvo daugiau tokia naujovė, bet kadangi realūs
pavyzdžiai ir darbai parodė, kad bendruomenė daug ką gali, tai manau, kad ir nuomonė įsiklausoma, bendruomenės narius pradėjo daugiau kviesti įvairius komitetus, tarybas, valdybas ir daugiau žmonės susipažįsta ir su institucijų, kaip sakant, gyvenimų tvarka, darbų ir taip pat tuo pačiu žmonės, valdžios žmonės daugiau įsijaučia, supranta tą bendruomeninį gyvenimą. Tokius mokymus Lietuvos laisvosios rinkos institutas rengia 16 šalies valdybių. Tai yra dalis iniciatyvos Susitarkim, kurios tikslas – paskatinti visus aktyviau dalyvauti savivaldos politikos sprendimų priėmimo procesuose. Tokia svarbiausių praėjusios savaitės Kėdainių rajono įvykio apžvalga. Ačiū žiūrėjusiems. Likite sveiki. Sudie. Kėdainių konservai. Skanu, lyg pagaminta namuose. Padangų ir akumuliatorių centras kviečia vairuotojus ruoštis naujam rudens žiemos sezonui. Parduotuvėje esančioje Gedimino gatvėje 7 galite įsigyti lengvųjų ir visureigių automobilių padangų. Perkant jų komplektą, padangas sumontuosime nemokamai. Dar galime pasiūlyti lengvųjų automobilių, sunkvežimių, motociklų ir kitos technikos akumuliatorių. Pasaulyje pripažintų gamintojų itin kokybiški akumuliatoriai palankiausiomis kainomis. Jiems suteikiama garantija iki 3 metų. Jei pirksite akumuliatorių pas mus, jį pakeisime nemokamai. Norimą prekę galima užsisakyti, telefonas pasiteirauti 86-89-91-362. Padangų ir akumuliatorių centras dirba kiekvieną darbo dieną ir šeštadieniais nuo 8 iki 18 valandos. Jono Basanavičiaus gatvėje 91 esanti prekyvietė kviečia įsigyti produktų savaitgalio iškilai ar visai savaitei. Čia visada gausu šviežios mėsos bei jos gaminių, pieno produktų, duonos gaminių, vaisių, daržovių pasirinkimas. Viskas gardu, pirkite ir gaminkite. Jei neturite laiko ar noro maistą ruošti patys, užsukite į kavinę 32 ratai. Čia galėsite papietauti ar surengti pobūvį. Šventinius bei kasdienius patiekalus galime pristatyti į jūsų namus. Išsivežant maistą patiems, taikomos iki 40% nuolaidos. Šventė jūsų, rūpesčiai mūsų. Jei neturite kuo pasipuošti, taip pat užsukite į mūsų prekyvietę. Čia išsirinksite drabužių, avalynės, aksesuarų bei kitų prekių. Viskas, ko gali prireikti, po vienu stogu. Visus miestiečius ir rajono gyventojus kviečiame apsilankyti parduotuvių tinklo gausa dėvėtų drabužių parduotuvėje Kėdainiuose, Gegučių gatvėje 13, prekybos centro iki antrame aukšte, dar erdvesnėse patalpose. Čia rasite geros kokybės moteriškų, vyriškų ir vaikiškų drabužių, avalinės, rankinių, diržų, kepurių, patalinės. Parduotuvėje yra per 12 tūkstančių skirtingos firminės bei naujos, taip pat ir didelių dydžių aprangos, gausų šiltų drabužių, žeminių kepurių, šalikų, striukių kombinezonų. Rasite proginės aprangos bei drabužių skirtų karnavalui renginiams. Prekio sortimentas atnaujinamas kasdien. Dirbame darbo dienomis nuo 9 iki 18, šeštadienį nuo 9 iki 15 valandos. Būtinai apsilankykite. Parduotuvių tinklas gausa laukia jūsų. Vieno iš populiariausių patiekalų pasaulyje – picos. Galite paskanauti picerijoje Kono pica. Gabalėlis karštos, ką tik iš krosnės ištrauktos picos, pasotins, gerai nuteiks. Tradicinės apvalios picos su įvairiausiais įdarais patiks kiekvieno skoniui. Pabodo tradicinės picos? O gal jūsų vaikas ledus rageliuose mėgsta labiau negu pica? Yra unikali išeitis – Kono pica. Traškiame tešlos ragelyje sudėtas picos įdaras – gardu, sotu, nauja. Picerijoje Kono pica galite skaniai papietauti
su kompanija praleisti vakarą, gardžiuodamiesi įvairiomis picomis, salotomis ar kitais karštais patiekalais. Pizzerija Kono Pizza laukia alkanų ir švęsti pasiruošusių, ar tiesiog vakarą jaukioje kavinėje praleisti norinčiųjų. Kėdainių senamiesčio vaistinėje visada mažos vaistų kainos visiems. Už gerą kainą Möller's omega 3 žuvų taukai širdžiai ir bendrai organizmo sveikatai. Šaltalankių aliejus puikus vitaminų šaltinis kiekvienam, pagalba esant skrandžio negalavimams. Dabar tik 4,20 €. Mezim pagalba virškinimui visada gera kaina – 2,26 €. Validolis tik šioje vaistinėje ypatinga kaina – 10 tablečių tik 52 €. Vaistinis preparatas Livosil virškinimui ir kepenų darbui už ypatingą kainą – 4 €. Visi lašai širdžiai, gudabelių, valerijonų ir širdies lašai – visada geromis kainomis. Širdžiai, raumenims, smegenims, magnezijum B6 kompleks net 35% pigiau – tik 4,80 €. Meno apuzdal moters sveikatai esant klimakso reiškiniams – tik 4,29 €. Tik Kėdainių senamiesčio vaistinėse didelis pasirinkimas Jadvygos Balbačiūtės ekologiškų arbatų esant įvairiems negalavimams. MicroLife automatiniai kraujospūdžio matuokliai mažiausiamis kainomis – net iki 40% pigiau. Kėdainių senamiesčio vaistinėje mažos vaistų kainos visiems. Kėdainių senamiesčio vaistinės rasite Josvainių gatvėje 17 senamiestyje, Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku. Uždarai akciniai bendrovei Laumetris reikalingas darbuotojas dirbti su CNC pjovimo, lankstimo ir tekinimo staklėmis. Taip pat reikalingas ir suvirintojas. Kreiptis telefonu 8656-30093. Gerbiami pirkėjai, ELB baldų salonas iš Gegučių gatvės jau persikėlė į naujas patalpas, esančias Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės. Erdviose patalpose jūs galėsite apžiūrėti dar daugiau baldų, kurių reikia jūsų svetainiai, miegamajam, prieškambariui ar vaikų kambariui. Stilių ir spalvų įvairovė patenkins kiekvieno poreikius. Kokybiški, funkcionalūs baldai patraukliausiamis kainomis. Dėmesio – naujiena. ELB baldų salonai, dalyvaujantis Swedbank banko projekte Kiekvienas gali būti didelis, organizuoja smulkiojo verslo savaitgalius, kurių metu galėsite įsigyti baldų su nuolaida. Mes dirbame jums, mėly klientai. Teikiame nemokamas dizainerio paslaugas, projektuojant virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės ir Ąžuolyno gatvėje 1 prekybos centre Norfa. Darbo dienomis dirbame nuo 9 iki 18, šeštadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Jei jūsų auginamam kačiukui, šuniukui, šeškui, triušiukui ar jūros kiaulytei reikia profesionalios veterinaro pagalbos, kreipkitės į Narbuto veterinarijos kliniką, esančią Gedimino gatvėje 21 Kėdainiuose, netoli sekmadieninio turgaus. Čia dirbantys specialistai, patirties įgyję Vilniuje ir Kaune, gydo, vakcinuoja, operuoja visus smulkius naminius gyvūnėlius, atlieka odos, morfologinius ir biocheminius kraujo tyrimus, pasirūpina gyvūnėlių burnos higieną, šalina dantų akmenis ultragarsiniu skaleriu. Veterinarą galite išsikviesti į namus net ir naktį ar savaitgalį. Važiuojame į bet kurią rajono vietą. Apsilankę Narbuto veterinarijos klinikoje, galėsite nupirkti savo augintiniams vitaminų, skanėstų pašarų, zooprekių, įvairių antiparazitinių priemonių, bei pasikonsultuoti jums rūpimais klausimais. Laukiame jūsų kiekvieną darbo dieną nuo 9 iki 18 valandos, šeštadieniais ir sekmadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Visi norime turėti jaukius ir patogius namus. Parduotuvėje Miego Imperija, kuri didelį dėmesį skiria miegamojo baldams, tikrai išsirinksite lovą iš natūralaus medžio, plokštės, odos ar audinio.
Vis labiau populiarėja odinės lovos su atlenkiamu baru ir naktiniu apšvietimu, lovos iš natūralaus uosio, beržo ar pušies medienos. Vaikams labiausiai perkamos dviaukštės pušinės lovos ir skleidžiamos kušetės ar tachtos. Visus reikalingus daiktus sudėsite į pasirinktą spintą, komodą, spintelę, kosmetinį staliuką ar minkštasuolį. Jūsų namams jaukumo suteiks ir prieškambaris, virtuvės baldai, sekcija ar žurnalinis staliukas. Stalai transformeriai iš mažų staliukų virs dideliais pietų stalais ir atvirkščiai. O jūsų kiemą ar priešpirtį papuoš atsparus vandeniui termintos ąžuolo medienos įspūdingi baldai. Parduotuvėje Miego Imperija žemomis kainomis įsigysite ir minkštų baldų komplektus, minkštus kampus, sofas, fotelius ar pufus, kurie kambario interjerą gali pakeisti net pažįstamai. Daugiafunkciai minkšti kampai, sofos ar foteliai gali virsti patogiomis lovomis kartu su vieta patalynei sudėti. O atidarius porankius, ištrauksite taures, gėrimo butelį svečiams pavaišinti ar knygą skaitymui. Visą tai įsigysite parduotuvėje Miego Imperija, įsikūrusioje Kėdainiuose, Josvainių gatvėje 82C prie parduotuvės Lidl. Kad gimtadienio, vardadienio ar kitos šventės išvakarėse galėtumėte skirti laiko sau, o nesuktis aplink puodus, jums pakaks paskambinti į piceriją Kono Pica. Šaltus ir karštus patiekalus užkandžius atveš į bet kurią vietą. Stilingi indai ir stalo įrankiai, skoningas stalo serviravimas ir papuošimas jūsų šventę padarys nepakartojama. Norite pavaišinti kolegas ar bičiulius? Padėklas su muštinuku kiekvieno skoniui.